Kanadiečius stebino ne tik lietuvių pamaldumas, bet ir masinis būrimasis į dainų šventes. Vykstame į lietuvišką Toronto priemiestį Mississaugą. Matote filmuotus kadrus iš Kanados dainų šventės 1978. Daugybė tautiečių renkasi prie paminklo koplyčios skirtos Lietuvos laisvei, architektas Vaclovas Lečas, projektavęs ir visą Anapilio sodybą. Viename Anapilio pastatų Kanados lietuvių muziejų archyvas, įkurtas 1989-aisiais. Tai vienintelis muziejus archyvas, saugantis lietuvių išeivių istoriją Kanadoje. Mano vardas yra Danguolė Josipavičiūtė Breen ir aš esu direktorė Kanados lietuvių muziejus archyvo. Įdomu, kad pirmieji lietuviai atvykę į Kanadą buvo Napoleono samdomi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariai. Po Napoleono pralaimėjimo jo kariai patekė į nelaisvę, galėjo rinktis – kalėti arba jungtis prie Britų kariuomenės ir vykti į Kanadą kariauti su amerikiečiais. Karui pasibaigus 1813-aisiais Kanadoje atsidūrė apie 100 lietuvių. Čia yra labai svarbus dalykas už tai, kad iš vardo tikrai negalėsit atpažinti, kad čia yra iš Lietuvos kilęs žmogus. Tai jo vardas yra Jean Pasily. Jisai gimė Lietuvos žemėje, nes vardai buvo pakeisti ir tas parėjo nuo kas užrašė vardus. Italai, prancūzai, kiti žmonės, anglai rašė vardus, tai labai labai pakeitė juos. Va, Matthias Kasper. Bet jisai Seinuose gimė. 30 metų amžiaus ir jisai buvo nevedęs ir protestantas. 99 yra lietuviai, kurie gimė, kaip sako, the Grand Duchy of Lithuania. Drusėnai, Vidžiūnai, Ukmergiai, Gardinas, Šakiai, Panevežys, Marijampolė, Kaunas, Punskas, Kalvarija, Vilnius arba Kaunas. Čia pirmas kartas oficialiai, kur nors buvo užregistruota, kad iš Lietuvos žmonės pasiekė Šiaurės Ameriką arba Kanadą. Pasirinkimas buvo būti belaisviu. Jie neturėjo sąlygų, kaip juos išlaikyti, kas žinojo, koks likimas bus. Arba prisirašyti prie šito naujo bataliono, kur jie gavo pinigus, kur jie gavo maistą, bet turėjo kariauti. O dabar ekskluzyvas – autentiška lietuvio kario dienoraščio ištrauka. Esu Andrejas Korkto. Esu 20 metų amžiaus, 162 cm ūgio. Gimiau Skrebėnų miestelėje, Jonavos rajone, didžiojoje Lietuvos kunigaikštijoje. Šiuo metu sėdžiu kalėjime. Gyvename nuolatinėje tamsumoj, kur drėgna ir nešvaru, ir visuomet trūksta maisto. Birželio 7 diena, 1813 metai, atplaukėme į Kvebeko miestą. Atrodo, kad visą savo gyvenimą praleidžiu arba uždarytas laive, arba žygiuojant. Čia Montrealis, didesnė vietovė. Tada jie pasiekė šitą vietą, Kingston. O Torontas yra pavyzdžiui čia, ir čia yra Niagaros krioklys. Tai mūšiai vyko čia. Tai jie pasiekė laivu iki Montrealio, tada mažesni laivai juos atplaukdino iki čia, o čia jie ėjo pėsti apie visą šitą dalį ežero, iki kol pasiekė vietą, kur mūšiai vyko. O ką dabartiniai kanadiečiai žino apie lietuvius? Kanadiečiai nelabai žino, nėra susipažinę su lietuviais. Nes lietuviai čia yra labai, labai maža dalis. Tai jeigu Lietuva, pavyzdžiui, 1990 metais prasimušė į spaudą, tai tada buvo proga kai kuriems žmonėms susipažinti su ta Europos dalim. Reikia visada priminti ir pristatyti truputį istorijos, kad žmonės susipažintų. Mes gal galim nueiti dabar į archyvą, aš jums parodysiu truputį
mūsų turto. Aš galėčiau parodyti jums čia. Čia mes turim virš 2000 knygų, retų knygų. Ir yra giesmių knyga kantičkos. Par linksmybės ir nuludimus išprašyk dėl mūsų partus meldimus visiems griekų atleidimą ir mylistų dievo apturėjimą. Motiejaus Valančiausko, žemaičių vyskupo parviešta ir iš naujo atspausta Vilniuje. Mes turim šitą nuotrauką, kur yra iš 1934 metų, kur čia buvo lietuvių tautiškas piknikas Toronte. Nemažai senųjų Kanados lietuvių buvo kairiųjų pažiūrų. Rusai jiems buvo fašizmo nugalėtojai ir išlaisvintojai. Tad jie niekaip negalėjo suprasti, kodėl reikėjo nuo jų bėgti. Jie negalėjo patikėti, kad sovietai suiminėjo ir trėmė nekaltų žmonės. Jie prenumeruodavo kairiųjų laikraščius, Liaudės balsą arba Darbininkų žodį. Labiau išsilavinę Kanados lietuviai 14 tūkstančių DP kartos emigrantų skaitė Nepriklausomą Lietuvą ir Tėviškės žiburius. Prieš porą metų iš Kanados lietuvių muziejaus archyvo į Lietuvą sugrįžo svarbus dokumentai – tarpukario Lietuvos tarptautinės sutartys. Saugumo sumetimais 1939-aisiais jos buvo išsiųstos į Švediją. Tuo metu Lietuvos įgaliotojų ministru Švedijoje buvo Vytautas Gilys. Po sovietų okupacijos Gilys su šeima pasitraukė į Torontą, o svarbus archyvas laikytas dingusiu. Mirus Gyliui ir jo žmonai, dokumentai atsidūrė gatvėje su šiukšlėmis. Juos išgelbėjo profesorius Hopkinsas. Viena iš sutarčių buvo taikos sutartis su sovietų Rusija, kurios sovietai net nesiruošė laikytis. Kita sutartis su Latvija, kai Lietuvai buvo suteiktas priėjimas prie Baltijos jūros. Dar vieni unikalūs dokumentai. Tai čia yra pasaulio lietuvių architektų ir inžinierių sąjungos vienintelis fondas, kur mes turim. Ir čia yra apie Kanados skyrių, kuris veikia Otavoje. Tai čia yra Otavos skyriaus archyvinė medžiaga. Buvo surinkta ponų Paškevičiaus. Statybos inžinierius Albinas Paškevičius Kaune pastatė kino teatrą Pasaka. Informacinis biuletenis nuo 1949 metų, kai tik pradėjo formuotis ir organizuoti organizaciją Vokietijoje. Pasaulinė lietuvių inžinierių ir architektų sąjunga vienijo ne tik architektus ir inžinierius. Jie prisidėjo Lietuvai atgaunant nepriklausomybę, bendradarbiavo su vietos politikais, skleidė žinią apie šalies okupaciją, globojo disidentus, organizavo demonstracijas. Šitas man krito į akį. Už tokį draugišką mūsų mielų kolegų ir kelionėje ryšių palaikymą centro valdybą ir LISU skyrius linki gerai įsikurti Amerikoje, likti patriotais ir grįžti tėvynė pasiruošusiems darbui ir tvirtais optimistais, kaip iki šiol, kad buvome. Tai man čia buvo labai įdomu pamatyti už tai ir iškirsti už tai, kad tas patriotiškumas buvo labai stiprus, nesvarbu, kokia organizacija veikia. Žinot, kas man labai yra įdomu ir svarbu, kai pasižiūrime iš šios dienos ukrainiečius, kur pergyveno maždaug tuos pačius įvykius, kur šitie žmonės, lietuviai, po antro pasaulinio karo, kai kurie paliko. Aš matau labai daug paralelių. Ir aš sakyčiau, kad visą laiką tas patriotizmo gyslelė buvo pagrindas bet kokiai veiklai įsteigti vietas kaip Anapilio sodyba, kitas parapijas, lietuviškas mokyklas. Čia buvo pagrindinis tas siūlas. Kai aš
pamačiau, kas vyksta tą vasario mėnesį Ukrainoje, daug prisiminiau mano tėvų pasakojimų. Ir tie pergyvenimai labai, labai tokie patys. Ir pavyzdžiui, mano tėvas paliko savo tėvynę ir gimtinę, neturėdamas progos atsisveikinti su savo tėvais visiškai. Jis tik turėjo paskutinę labai greitai apsispręsti ir tada nežinojo, kur likimas nuves. Bet darėj, ką tik tai galėjai ir kas reikėjo išlikti gyvas. Bet visada galvojo ir mus užaugino taip, kad Lietuva kada nors bus vėl laisva. Matote išskirtinius kadrus dokumentinio filmo apie Tamošaičius režisierė Ramona McDonald, lietuvių kilmės kanadietė. Anastasija Mažeikaitė Tamošaitienė viena žymiausių lietuvių tekstilininkių, mokėsi austi iš Klaipėdos krašto audėjų. Jos vyras Antanas Tamošaitis, grafikas ir tapytojas, profesionaliosios lietuviškos tekstilės pradininkas. Traukdamiesi į vakarus, Tamošaičiai Austrijoje ir Vokietijoje įkūrė dailės studijas. Atvykę į Kanadą, Monrealyje jie įsteigė menų ir amatų akademiją, bet negalėdami jos išlaikyti, išvyko iš miesto ir įsikūrė pleistoje fermoje, kurioje nebuvo net elektros. Nežiūrint visko, Tamošaitė nesausti tautiniai kostiumai ir gobelenai patraukė užsienio tyrinėtojų dėmesį. Mirus žmonai, Tamošaitis grįžo į Lietuvą. Girdite Amerikos balso įrašą, kalba Antanas Tamošaitis. Kanada, reiškia, ir Kanados spauda mūsų darbais labai susidomėjus yra ir net jau 3 kart buvo atvykę televizijos filmuotojai, kurie nufilmavo mūdviejų su Anastazija studiją, kaip mes dirbam, kaip Anastazija audžia tautinius drabužius ir kilimus. Net viena lietuvaitė, profesoriaus Ramūno duktė, yra gavusi iš Kanados valdžios $6000 padaryti filmą specialiai, reiškia televiziją apie mūdviejų darbus. Jie skaito, kad mes Kanados kultūrai įnešam daug naujų. Tai, kai jie persikraustė į Kanadą, jie įsteigė savo sodybą. Ir čia buvo labai, labai ypatinga vieta, nes buvo vien tik tai lietuviška. Tas namelis ir ta vilna, kaip jie augindavo ir naudodavo tą visą techniką iš Lietuvos. Ir tada prisijungė kiti žmonės ir pavadino tą grupę Tautodailės institutu. Tai čia ponia Vaitoninė, kuri labai neseniai mirė. Mes gavom iš jos šeimos fondą. Čia yra Vilna ir čia yra vestuvinė suknelė jos dukteriai iš Austa. Čia yra jos kitos antros dukters. Tai ponas Tamošaitis šituos padarydavo, o Vaitoninė šitą išaudė. Ir čia buvo dar su karūna. Mes naudodavom šitos kostiumus, jeigu tautinių šokių grupėse šoktavai. Dabar yra sunku gauti ir šitokius tai tikrai niekas daugiau neaudžia, bet buvo toks laikotarpis, kad čia buvo ypatingas momentas, kai gaudavai savo rūbus. Po antro pasaulinio karo į Kanadą atvykę dipukai dirbo miškuose, aukso kasyklose. Dažnai jie negaudavo jokių darbų, o jei ir gaudavo, tai dirbdavo už mažesnį nei vietinį atlygį. Todėl lietuviams tekdavo įrodinėti, kad jie yra pranašesni už kanadiečius. Nepamiršo ir lietuvių kalbos, veikė šeštadieninės lietuvių mokyklos. Tačiau svarbiausia jų misija buvo atstovauti pavergtai Lietuvai ir tikėtis vėl jie pamatyti laisvą.
Mes tik tai pradėjom anglų kalbą mokintis, kai buvom jau, kai reikėjo eiti į mokyklą. Tai namuose vien tik tai lietuviškai kalbėjom ir nuo pat pradžių, kai tik lietuvių mokykla įsisteigė, turėdavom savo šeštadienius praleisti mokykloje, o penktadienio vakarus reikėdavo lietuvių pamokas ruošti. Tokia tvarka buvo namuose. Ir mano tėvas ypatingai labai reiškėsi lietuvių visuomeniai. Ir su aukuro dramo teatru dirbo. Tada horuose jisai muziką labai mėgo, o mama lietuvių mokykloje dėstė lietuviškas pamokas. Tai buvo mūsų tikslas čia Kanadoje priminti žmonėms, kad ten yra užimtas kraštas. Tai tuo pačiu mes prisijungėm prie ir jaunimo sąjungos. Tai buvo Kanados lietuvių jaunimo sąjunga, kuri priklausė pasaulio lietuvių jaunimo sąjungai. Tai dalis mūsų veiklos buvo ir kultūrinė veikla, visuomeninė veikla, bet didelė dalis buvo ir politinė veikla. Kiek sąlygos leido čia Kanadoje tai daryti? Tai mano draugai kanadiečiai gimnazijos metu, pavyzdžiui, eina ką nors į koncertus ir taip toliau, o mes sėdam į autobusus ir važiuojam į Vašingtoną prie Lincolno to memorial protestuoti prieš žmogaus teisių pažeidimus Lietuvoje. O dabar siurprizas – Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kareivių palikimas, tiesiai iš Napoleono laikmečio karo lauko. Autentiškas kareiviškų sausainių receptas, kuriam jau daugiau nei 200 metų. 4 puodeliai miltų, 2 puodeliai sviesto, 1 puodelis cukraus ir truputį druskos. Ir viską tik tai reikia suminkyti ir iškepti. Ir tada labai skanu. Atsisveikindami su ponia Danguole primename, kad ir patys galite aplankyti virtualias Kanados lietuvių muziejaus archyvo parodas jų internetinėme puslapyje. O kitoje laidoje mus pasitiks Monrealis. Ir trumposiomis bangomis susisieksime su Lietuva. Lima Yankee 2 Echo November. IOTA number Echo Uniform 067. Švyturių stotis. Ir ne tik mes turėtų Kanadoje, bet taip pat ir Amerikoje daug kur dirbo iš Lietuvos nepriklausomybę. Jį išleisdavo iš kalėjimo vieną sekmadienį kas mėnesį atlaikyti lietuviškas mišes. Tėvas Kubilius miega, girdi pum, kas. Nueinam iš jų laikyti, žiūri, kad Marija paklota viskas. Prancūziškai pasako litvanieji, tai jie supranta ukrainieji. Laida kuriama dalinai finansuojant Lietuvos kultūros tarybai, patronuojant Lietuvos nacionalinį UNESCO komisijai. Laidos naujienas rasite Stop Juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.